Pe sunet, nu. Va dabar kaip tik nuvedžiau jūsų sestras. Užai greitą matai atpasim. O matai, kur prinyta, kur gulina. Ir man kiaušinė taima. Nu, tai pirmą kiaušinės išmėtė. Dabar va, eik, pasim greitai iš. Nu, tai va taip, blėt, nesumainu lakstyk, varyk, tai pizink, saulė čia vargsta. Na va, viskas. Jeigu nebeigia kitų žydinų. Kuro padėkti. Kurva, nu blėt, blėt, na. Kaip? Bibi dėjau, na. Surinkit daiktus, bibi dėjau, na, už šito žaidimo. Eina jis, na. Pržas, kas lepta, kaip. Kam nepasitaiko? Žmonėm.